Tai kokios nuotaikos, ar jaučiatės, kad rytoj liksite meru? Tokios nuotaikos visą laiką mane lydėjo, iš tikrųjų, po rinkimų kampanijai baigiantis jaučiau, kad daugelis vilniečių tikrai palaiko mano miesto matymą ir viziją, kad nu, tai yra atviras, draugiškas, į priekį einantis, kūrybingas miestas. Be abejo, savaitgalis nebuvo toks ramus, vis tiek širdį kirba, o tai kaip čia atrodys, iš pirmų apylinkių, kur gaunam rezultatus, panašu, kad vis dėlto vilniečiai tiki tuo, ką sakau, ir yra pasiruošę toliau tokį miestą kurti. Tai manau, kad teks dirbti ir tai darysiu su džiaugsmu. Pirmieji VRK duomenys rodo, kad jūs pirmaujate iš pirmųjų apylinkių, ką rodo jūsų stebėtojų duomenys, kokia ta persvara prieš Artūrą Zuoką? Na, mes irgi turim šiek tiek daugiau duomenų, aišku, dar ne pačios didžiausios, tai pirmavimas yra ir netgi šiek tiek ryškesnis, tai aš manau, kad tikrai pergalė bus, na, bus užtikrinta, bet turbūt dar per anksti šiek tiek dar apie tai spekuliuoti, nes net 10% balsų dar neturime suskaičiuoti. Kaip jūs pats vertinate rinkimų kampaniją, ypač laikotarpį po pirmojo turo, buvo tie daug dėmesio sulaukę pasiplekšnojimai, Artūro Zuoko jūsų reakcija, taip pat apsikeitimai, kaltinimais, korupcija, ar jūs pats nepasigedote idėjų, siūlymų, kovos? Aš iš tiesų tikrai esu labai dėkingas visiems vilniečiam, kurie mane palaikė ir labai tikiuosi, kad tai yra ne balsavimas prieš, o balsavimas už tą miesto matymą, už tą viziją, kurią teigiu. Nors puikiai suprantu, kad dalis žmonių ir prieš buvo linkę balsuoti, bet vėlgi. Tas miestas, atviras, draugiškas ir laisvas, tai yra mano matymas ir mano vizija, tikiuosi, kad tai yra esmė. O visa, kas buvo rinkimų kampanijoje, tai jau, tiesą sakant, ir praeitis, ir ko gero net ir netaip svarbu. Svarbiausia yra, koks miestas bus. Ką pats, na, kokie būtų pagrindiniai darbai, jeigu būtumėte išrinktas meru, gal dabar galite kažką pažadėti, ką po dar vienos kadencijos Vilnius turėtų, ko dabar nėra? Na, iš tiesų, pats pirmas darbas, tai jisai toksai labai nuobodus, tai yra derybos dėl koalicijos ir tvirtos koalicijos sudarymos. O šiaip aš tas savo pagrindinės keturias ambicijas labai aiškiai sakiau žmonėm, komunikavau ir labai tikiuosi, kad pavyks suburti tokią koaliciją, kuri jos parems. Tai yra ir švietimo pakelimas į visiškai naują lygmenį, ir na, judėjimo pavertimas malonumu, ir kad greičiau galėtų ir maloniau žmonės judėti, ir viešo transporto ir pėsčių judėjimo prasme, tai ir gyvenamųjų. Na, rajonų iš tikrųjų pavertimas, kad jie būtų tikrai gyvenamieji, o ne mėgamieji, su visai tam būdingais atributais. Ir stoties rajono atgaivinimas, visa tai yra labai svarbu. Ir be abejo išlaikymas tų laimėjimų, kurie yra pasiekti. Ir, na, kad miestas toliau liktų su tom pačiom vertybėm. Na, kaip sakiau, atviras, į priekį einantis, pagarbus kiekvienam žmogui. Šiandien prezidentė balsuodama pasakė, kad rinkosi kandidatą, kuris nevagia. Kaip jūs manot, kurį turėjo omeny? Na, nors pavardės prezidentė nepasakė, bet buvo galima ir iš tos frazės, ir iš kitų frazių išskaityti, kad jinai palaikė tą kryptį, kurią teigiu ir mane, aš už tai esu tikrai labai dėkingas. Tikiuosi, kad tai ne tik mano matymas, bet ir kiti žmonės taip suprato jo žodžius. Tai bet kokiu atveju, nors prezidentė netenka kasdien ar kas savaitę ten rankon dirbti, bet jos nuomonė labai vertino ir tikrai labai džiugu, kad jinai tai pasakė. Artūras Zuokas sako, kad iš jūsų pusės per rinkimų kampaniją sulaukė purvo lavinos ir kaltinimai korupcija. Jis sako, žada eiti iki galo, kad jūs sulauktumėte atsakomybės dėl tų mestų žodžių, kad neva jis galėjo prigauti kyšį. Iš tiesų buvo dažnai spekuliuojama to, kad neva iš rinkimų kampanijos metu dažnai minėjau tos aspektus, bet tai buvo visiškai kita situacija, tai buvo tarybos posėdis, kurio metu svarstėme 350 milijonų eurų padarytą žalą Vilniui Veolijos buvusios Dalkijos, kur sutartis, kaip žinia, buvo sudaryta tuo metu ir buvusio merų vadovaujant, tai aš tos duomenis turiu iš prokuratūros, juos ir vardinau, bet tai niekada nebuvo mano kampanijos vinis ar esminis dalykas. Aš manau, kad žmonės turi vis dėlto rinktis vizijas ir ateitį ir principus ir vertybės, o ne kažkur tai ten bandyti viens kitam įspirti ar koją pakišti. Tai žodžiu, neįpareigojantis jūsų spėjimas šį vakarą vidurnaktį, kai jau paaiškės galbūt galutiniai rezultatai, koks tas bus, kiek jūs procentų surinksit, kiek Zuokas? Aš tikiuosi, kad tai bus pergalė visų pirma, tikrai tikiuosi, kad dauguma žmonių tą mano miesto matymą ir na, šalies matymą tam tikrą prasme netgi palaiko ir manau, kad tai bus pakankamai užtikrinta. Ačiū Jums. Ačiū. Dėkuoju. Okay.